Krikščioniškosios brolijos tradicinė bažnyčios tikrovė, kuri pastaruoju metu naujai atrandama ir atgyja, yra tikras tikėjimo ir krikščioniško gyvenimo alsavimas, gaivus oro dvelksmas parapijose ir vyskupijose. Kalbėjo popiežius Pranciškus, sveikindamas 70 tūkstančių įvairių brolijų narių sekmadienio rytą Šventojo Petro aikštėje dalyvavusių mišiose tikėjimo metų proga. Popiežius priminė, kokia yra specifinė brolijų misija – liaudies pamaldumu palaikyti gyvą tikėjimo ir vietinių kultūrų ryšį. Mylėkite bažnyčią, leiskite, kad ji jums vadovautų. Būkite gyvos bendruomenių lastelės, būkite gyvieji akmenys, ragino popiežius. Šioje aikštėje matau daug spalvų ir jūsų atpažinimo ženklų. Tokia yra bažnyčia – didelė išraiškų įvairovė, kurioje viskas veda į vienybę. Popiežius ragino ryštingai siekti šventumo, nesitenkinti vidutiniškų krikščioniškų gyvenimų, skelbti tikėjimą įvairiomis brolijų veiklos formomis, kuriuose dalyvauja jausmai ir įvairių kultūrų simboliai. Taip brolijos padeda perduoti tikėjimą paprastiems žmonėms, tiems, kuriuos Jėzus vadina mažutėliais.